Labas vakaras. Dzūkijos televizijos eteryje laida Kultūros langas. Laidoje apžvelgsime praėjusios savaitės kultūrinius įvykius. Kviečiu trumpai pasižiūrėti, ką matysite šiandieną. Kalėdinė karpytų užuolaidėlių paroda Alytaus kraštotyros muziejuje. Šventinis renginys Alytaus jaunimo centre pasiruoš kalėdiniai pasakai. Ekslibrisų konkurso baigiamasis vakaras Alytaus Jurgio Kunčino bibliotekoje. Alytaus kraštotyros muziejuje atidaryta kalėdinė karpytų užuolaidėlių paroda Tas namų jaukumas. Alytaus kraštotyros muziejuje atidaryta dventinė ramybė simbolizuojanti karpinių iš popieriaus paroda. Parodoje eksponuojama dviejų karpinių meistrių Dianos Lukošiūnaitės ir Linos Kabelkaitės pusšimtis kruopščiai karpytų kalėdinių užuolaidėlių. Pasak karpinių meistrės Dianos Lukošiūnaitės, šios karpytos užuolaidėlės puikiai tinkamos namų puošimui. Kadangi artėja labai gražus metų laikas, tas adventas, laukimas kalėdų, tai kiekvienas nori pasipuošti savo namus. Ir kad namuose būtų šventinė nuotaika, kad būtų gražesnis kiemenė, būtų taip apsiniaukę, ta prasme namai būtų šviesiau, linksmiau, tai labai tinka pasipuošti langus arba lentynėlės, ar ten spintų, ar ten kampinės, kaip anksčiau puošdavo lentynėlės, užuolaidėlėm. Aišku, galima ir žvakės dekoruoti, tais pačiais raštais, galima netgi suvenyrų daryti puodelius, puošti irgi karpinių raštais, užuolaidėlių raštus paimti. Galima netgi ir viršui sugalvoti, ta prasme, namus puošti įvairiai. Ir staltiesėlės iškarpyti taip pat galima. Panašus raštai irgi naudojame. Prieš 20 metų pasinėrus į karpinių pasaulį, Diana Lukošiūnaitė iš pradžių kūrusi smulkius darbus, nesudėtingus ornamentus, atvirukus ir pamažu perėjusi prie didesnių karpinių. Karpiniai atsirado labai senai, karpau nuo 98 metų ir dirbau vaikų darželį apie pavadamintoje ir reikėdavo labai daug priemonių daryti, sienai, krašių stendų ir kažkaip popierus buvo labai daug ir labai norėjau išbandyti iš to popierus padaryti kažką tai iškilaus, kad tas popierus pradėtų judėti, kad nebūtų vien tik tai viena spalva ir tokia plokštuma, tai naudojau labai daug spalvų ir pradėjau spalvotus karpyti karpinus. Pabandžiau, pavyzdžiui, sveikinimą reikia padaryti, gali padaryti, kad atsiverstų, užsiverstų langelis, dar kažką tai improvizuoti ir labai visiems patiko. O parodas pradėjo vėliau organizuoti, o po to susidomėjau užuolaidėlėm, kadangi sesuo dirba merkinių kultūros namuose, renovavo kultūros namus ir paprasčiausiai nebuvo, neužsakė užuolaidėlių, nei žalus. Ir pasiūlė, sako, iškarpyk, atidarimi, kad būtų gražu papuošti, dar va šiandien kabo. Tai va buvo pačios pirmas užuolaidėlės merkinės kultūros namam, o po to prasidėjo plenerai, po to užsakymai. Na, šiaip dėl savęs, dėl parodų įvairiai. Jeigu tokia idėja ateina, sugalvoja, tai taip, iš vieno plenero netgi ir mašinas išvažiavo su žuolaidėlim papušėm ir mašinas, nu, kad būtų įdomu. Pirmoji menininkės Linos Kabelkaitės aistra siuvinėjimas, o prieš keletą metų pradėjusi karpyti iš popieriaus. Anot pačios pašnekovės, jos karpiniuose daugiausia dominuoja gamtos motyvai. Karpiniai atsirado labai netikėtai. Dianą nuvežiau į Lazdijus, į mokyklą ir ji ten vyko pamoka, kaip pasidaryti kalėdinius atvirkus. Ir sakė, imk popierių ir piešk. Ir pirmas atvirukas buvo iškarpytas tada, o užuolaidėlės prasidėjo vėliau. Ir namus puošiu užuolaidėlėm ir pas mane visi langai puošti užuolaidėlėm. Daugiau karpau augalų motyvais. Man yra lengviau, nes pati suvinėtoja ir sakė draugė, kaip suvinėtoja, taip ir karpo. Alytaus kraštotyros muziejus artėjant gražiausioms metinėms šventėms siūlo trumpam pabėgti nuo kasdienybės rūpesčių ir apsilankyti nuostabioje karpinių parodoje. Šventinių renginių maratonas Alytaus jaunimo centre tęsiasi. Gruodžio 7 dieną vyko jaunimo iniciatyvas organizuotas renginys Pasiruoš kalėdiniai pasakai.
Grūdžio 7-osios pavakarę Alytaus jaunimo centro lankytojai ruošiasi artėjančioms gražiausioms metų šventėms. Alytaus visuomeninių jaunimo organizacijų sąjungos apskritasis stalas nariai kartu su jaunimo centru kvietė į šventinį renginį pasiruoš kalėdiniai pasakai, kurio metu vyko kalėdinės parodos atidarymas, šventinio makiažo bei kostiumo pristatymas. Pasak Alytaus visuomeninių jaunimo organizacijų sąjungos apskritasis stalas pirmininko Luko Stravinsko, pernai jaunimo iniciatyvas organizuotas renginys Skanios kalėdos sulaukė susidomėjimo paskatino pratesti šią tradiciją. Šiemet mes organizuojame pasiruoš kalėdinį pasaką į renginį, kartu su jaunimo centru jau antrus metus tęsime tradiciją. Pernai metais turėjome labai gražų renginuką, nusprendėme, kad tai reikėtų pakartoti, kad tai reikėtų padaryti dar kartą, nes tikrai sulaukėme pernai nemažai vaikučių, kurie atėjo ir su didelė meile ir nuoširdumu gamino kalėdinius meduoliukus, kalėdinius žaisliukus. Taigi nusprendėme, kad šiemet reikėtų pakartoti šį renginį. Tik tais pagalvojame, kad galbūt reikėtų padaryti kažką įdomiau, kažką kitokio. Taigi šiais metais vaikučiai arba jaunimas, kurie ateis į šį renginį, galės padaryti šventinius kostiumus arba šventinį makiažą, pasiruošti galbūt kokiam kalėdiniui karnavalui ar kažkur kitur pritaikyti šiuos įgytus įgūdžius. Tai nusprendėme taip padaryti, kadangi Alytaus jaunimo centras tikrai turi labai šaunių mokytojų, kurios šitose srityse specializuojasi. Taip pat yra ir makiažo mokytoja, yra ir kostiumų mokytoja. Taip pat dar pamiršau paminėti, kad bus kuriamos ir kalėdinės nuotraukos. Taigi tikrai yra puikių specialistų ir manėme, kad galbūt reikėtų pasitelkti tai, ką turime Alytuje ir galbūt neieškoti kažko kitur. Tai nusprendėme išbandyti šitas sritis šiemet. Renginio metu dalyviai buvo kviečiami dalyvauti Alytaus jaunimo centro mokytojų veiklose, pabūti modeliai šventiniam makiažui, išmokti kostiumo puošybos elementų, sudalyvauti šventinėje fotosesijoje bei kituose užsiėmimuose. Kaip teigia Alytaus jaunimo centro projektų koordinatorė Dovilė Dimšaitė, tokių užsiėmimų metu suteikiamos sąlygos atsiskleisti jaunimo kūrybiškumui. Mes praeitais metais turėjom Skanias kalėdas, buvo šiek tiek kitokia iniciatyva, irgi buvom partneriai. Šį kartą mes daugiau kitą iniciatyvą padėjom įgyvendinti jaunimui. Ir prisidėjom gal konkrečiai, va, ir patalpos yra, kur galima daryti šią, vykdyti šią iniciatyvą. Taip pat ir mūsų mokytojai labai šauniai prisijungė tiek su savo darbų parodėlė, tiek su įvairiomis veiklomis, kurios vykdomos renginio metu. Tai yra ir makijažo atlikimas, ir aksesuarų modeliavimas ir demonstravimas. Tai mes va, tokie kaip ir partneriai iš organizacinės pusės įgyvendinimo paties. Iš tikrųjų skatina saviraišką pačių dalyvių, nes jie ateina, jie pamato įvairias veiklas, patiktas kitų formatų galbūt. Kitoje aplinkoje tai nėra kažkokia klasė, kažkoks kabinetas, tai yra atviras mūsų jaunimui foje visa erdvė, kur tu atini ir vienoje didelėje erdvėje matai daugybę veiklų, apjungtų veiklų, tai yra kartu ir muzika, ir makijažas, ir modeliavimas, ir galbūt tai tikrai ir paskatina tą jaunimo aktyvumą veikti, daryti daugiau, daryti, žiūrėti plačiau ir tai iš tikrųjų praplečia akiratį, skatina kūrybiškumą, pačio jaunimo skatina šiek tiek tai galbūt pažiūrėti skirtingai į kitus dalykus. Šventės metu netrūko įspūdingų jaunųjų muzikantų pasirodymų. Prieš keletą mėnesių Alytaus Jurgio Kunčino viešoji biblioteka, siekdama pažymėti Jurgio Kunčino 70-metį, surengė Respublikinį ekslibrisų konkursą. Gruodžio 8-osios vakarą bibliotekos erdvėse atidarytos net dvi parodos, bei apdovanoti šio konkurso nugalėtojai. Prieš keletą mėnesių Alytaus Jurgio Kunčino viešoji biblioteka, siekdama pažymėti rašytojo Jurgio Kunčino 70-metį, paskelbė Respublikinį ekslibrisų konkursą. Lietuvos menininkai ir Alytaus miesto bei rajono moksleiviai kūrė su Jurgio Kunčino asmenybe ir kūriniai susietus knygos ženklus. Gruodžio 8-osios vakarą bibliotekos erdvėse atidarytos net dvi parodos, kuriuose pristatyti 22 profesionalių autorių iš įvairių Lietuvos miestų ir 22 Alytaus miesto ir rajono moksleivių įvairia technika sukurti ekslibrisai ir apdovanoti ekslibristų konkurso nugalėtojai. Labai malonu matyti jūs čia. Atidarom dvi parodas. Pasibaigus dviem konkursam ekslibrisų
skirtų būtent Jurgio Kunčino jubiliejų. Tai pirmiausia, respublikinis konkursas Lietuvos dailininkams ir kitas konkursas mažiesiems alitiškiams. Labai džiugu, kad šiame konkurse dalyvavo tiek daug žmonių, tai yra 22 autoriai iš visos Lietuvos. Geografija labai plati. Klaipėda, Druskininkai, Vilnius, Panevėžys, Kaunas, Skuodas. Autoriai ir jauni, ir labai gerbiami, ir visuomenėje puikiai pažįstami šio mažosios grafikos grandai šiandien mūsų svečiuose ir pateikė savo darbus. Geriausių darbų autoriai buvo vertinami dviejose kategorijose. Profesionalių dailininkų darbai pateikti respublikiniam konkursui ir Alytaus miesto ir rajono moksleivių sukurti ekslibrisai. Profesionalių dailininkų kategorijos pirmos premijos laimėtojas Valentinas Sajauskas teigia, kad dalyvauti šiame konkurse paskatino artima bičiulystė su Jurgiu Kunčinu. Kadangi su Jurgiu Kunčinu mes pažįstame jau nuo studijų laikų, draugavome daug metų, tai aš tiesiog privalėjau ir, reiškia, mes buvom gan geri draugai, tai man tiesiog norėjosi padaryti kažką tai gero. Ir, reiškia, tie motyvai ekslibrise paimti grinai iš mūsų, reiškia, bendravimo užupyje ten mūsų. Mes dienas leidom užupį daugiausiai, visi bromai, visos gatvės pažįstamos, galų gale ten aš turėjau ir dirbtuvę, ir Jurgio knygose irgi rašoma, reiškia, apie šitus užupio kiemus, gatves, žmonės pažįstamos. Ekslibrisų parodos Alytaus Jurgio Kunčino bibliotekoje veiks iki gruodžio 30 dienos. Priminame, kad Kultūros langą, kaip ir kitas Dzūkijos televizijos laidas, galite matyti internetinėme tinklapyje dzūkijos.tv.lt. Šilto ir jaukaus vakaro. Sudie.